Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Brangus Toyota savininke, mes turime jums žinių. Nesvarbu, ar jūsų Toyota yra visiškai nauja ar naudota. Toyota Relax – pirmoji ir vienintelė garantija, kuri pratesiama metams, kiekvieną kartą atlikus Toyota priežiūros darbus. Ir taip, iki 10 metų. Toyota Relax – garantija kiekvienam Toyota modeliui. Vytautas po sporto, sporto. Vytautas po maisto, burgerio. Po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgauk jėgos! Žalia, balta – tai spalvos, kurios priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris – spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia, balta – tau tinka. Žalgirishop.lt. Labas vakaras, ponas ir ponai, sveiki atvykę į Vytį Areną Marijampolėje. Šiandien čia UEFA Europos konferencijų lygos rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Žalgirio klubo iš Slovakijos. Delfi TV sveikinasi su pačiais kantriausiais pasaulio žmonėmis. Tai yra tai žmonėmis, kurie stebi lietuvišką futbolą. Šį vakarą mūsų laukia dar vienas lietuviškų klubų bandymas nužengti į tolimesnį etapą europiniuose turnyruose. Kauno Žalgiris Marijampolės stadione susitinka su varžovais iš Slovakijos Ružomberoko futbolo klubu. Pirmoji komandų tarpusavio dvikova Slovakijoje baigėsi šeimininkų pergalę 2-0. Tad čia tikrai laukia rimtas iššūkis kauniečių, norint pakovoti dėl patekimo į tolimesnį UEFA konferencijų lygos etapą. 13 minutę Slovakijoje įvartis krito į Kauno Žalgirio vartus po to, kai į savus vartus jį nukreipė Linas Pilibaitis, o 68 minutę po Lukašo Fabišo rezultatyvaus perdavimo pasižymėjo Štefanas Gerecas. Tad du pralysti įvarčiai ir tikrai gili duobė, iš kurios teks bandyti išlipti kauniečiams, kurių sudėtį matome savo ekranuose. Čia yra minimalių pakeitimų lyginant su pirmuoju susitikimu. Dėl traumos komandai negali padėti Karolis Silkaitis. Buvo klaustukų ir dėl Mahomedo Balulį sveikatos būklės, tačiau futbolininkas pasiruošęs rungtyniauti ir žengė į aikštę nuo pirmųjų minučių. Tad 5-3-2 taktinė schema, atsiliekant 0-2. Ir tikrai rimtas uždavinys, bandant pasiekti tai, ką Kauno Žalgiriui kol kas klubo istorijoje pavyko padaryti tik kartą. Tai praeiti pirmąjį kažkurio Europos turnyrų atrankos etapą. Apskritai, kauniečiai ketvirtą kartą klubo istorijoje dalyvauja europiniuose turnyruose, bei tą daro ketvirtą kartą iš eilės. Vienintelis iki įveikti tą pirmąjį atrankos etapą jam pavyko pernai atrankoje Europos konferencijų lygą, kai Žalgiris bendrų rezultatų 2-0 pranoko Europa FC futbolininkus iš Gibraltaro. 2020 bei 2021 dalyvaudami UEFA Europos lygos atrankoje, žalgiriečiai nusileido kipriečiams Limasolio Apollon rezultatu 0-6 bei 1-6 varžovams iš Norvegijos Bodø/Glimt.
Pernai įveikę pirmąjį etapą mūsiškiai bendrų dviejų rungtynių rezultatų net 1-10 neprilygo The New Saints futbolo klubui iš Velso. Nu, patys valai trečiame etape tik po 11 metrų baudinių serijos nusileido čekams Viktorija Pulsen. Tad geras buvo būtent valų sezonas ir tas skambus rezultatas išlieka skambiu, tačiau jų pasiekimas dvikovoje su Viktorija Pulsen tikrai gali iliustruoti, jog ir Velso klubas buvo pajėgesnis nei įprastai galėtumėme tikėtis iš šios šalies ekipų. Na, matėme ir Ružom Beroko sudėti mūsų ekranuose, čia ir pažintis su Kauno Žalgirio atsarginiais žaidėjais, registruotas jau yra šiom rungtynėm naujokas Maiklas Anaba, gynybinio plano atraminis saugas, matysim, ar įleis į aikštę Rokas Garastas šioje dvikovoje. Na, šios poros nugalėtojai kitame etape žais su Derry City ir Riga FC dvikovos laimėtojais. Ten pirmasis rungtynės rezultatų 2-0 laimėtų Latvijos klubas. Ir jeigu žalgiriečiai sugebėtų šį vakarą pateikti sensaciją ir nukauti Ružom Beroką, tos rungtynės su arba Derry City arba Riga FC čia Marijampolėje vyktų jau antradienį, tad vos po 5 dienų pertraukos. Ružom Berokas, negaliu sakyti, kad yra labai garsus vardas Europoje, tačiau tai pakankamai žinomas klubas, įkurtas dar 1906 metais, bet šalies čempionu per tuos 116 metų Ružom Berokas tapo tik vieną kartą 2006, kai komanda laimėjo tiek nacionalinę lygą, tiek ir Slovakijos taurę. Nu, pernai užimta antra vieta yra antras geriausias pasiekimas 116 metų skaičiuojančio klubo istorijoje. Tad Kauno Žalgiris pradeda rungtynes su kamuliu. Jų startinėje vienuolikėje vartininkas numeris 22, Deividas Mikelionis. 5 žaidėjai gynybos linijoje iš kairės į dešinę. Kairėje numeris 3, Marko Pejič. Numeris 4, Martynas Dapkus. Numeris 93, Edvinas Girdvainis. Numeris 77, Linas Pilibaitis. Ir numeris 8, Egidijus Vaitkūnas. Saugų linijoje numeris 29, Benas Anisas. Numeris 10, Gratas Sirgedas. Ir numeris 11, Mohamedas Baluli. Na, o puolimo grandyje Roko Garasto sprendimu šį vakarą rungtyniauja numeris 23, ganietis Divine Na. Bei numeris 9, brazilas Maiklas Tuikė. Slovakų vienuoliktukas pradedantis šią dvikovą vartuose 22 metų Ivanas Krajčirikas. Gynyboje numeris 13 Matejus Madlenakas, numeris 2 Aleksandris Mojžišas, numeris 3 Janas Maslo ir numeris 19 Lukašas Fabišas. Saugų grandyje numeris 4 Oliveris Liutaranas, žaidžiantis atraminių saugų. Jaunas vos 20 metų Slovakijos futbolininkas. 4 vidurio saugai Peterio Strucharo sprendimu. Numeris 9 Martinas Regali. Numeris 8 Kristofas Domonkosas. Numeris 11 Matejus Kohanas. Numeris 63 Adamas Morongas. Ir vienišas polėjas šiose rungtynėse numeris 15 Štefanas Gerecas. Mušęs įvartį pirmoje komandų dvikovoje Slovakijoje. Na, atliko vieną pakeitimą Peteras Strucharas. Pirmosios rungtynėse atakos smaigalyje matėme 20 metų perspektyvų polėją Tomašą Bobčeką, jau sulaukusi ir kvietimo į Slovakijos vyrų rinktinę, tiesa ten nuo atsarginių žaidėjų suolo nepakilusi. Ir vietoj jo mes aikštėje matome į puolimo grandį pasistūmusi Štefaną Gerecą ir klubo naujoką Adamą Morongą, rungtyniaujantys 63 numerių pažymėtais marškinėliais. Tokie tad tie 22 futbolininkai pradedantys kovą Marijampolės stadione. Slovakų ataka kairiuoju kraštu ir ten Linas Pilibaitis siunčia kamuolį už aikštės ribų. Labai patyręs futbolininkas jau 37-eri Linui Pilibaičiui. Jis savo karjerą tuometinėme FBK Kauno klube pradėjo dar prieš 20 metų, 2002-aisiais. Ir beje, Pilibaičiui buvo pavykę Slovakijoje nukreipti kamuolį į vartų tinklą paskutinėje minučių dešimtyje, antrajame kelinyje, jau perkopus 80 minučių ribą, tačiau ten buvo užfiksuota nuošalė ir įvartis buvo neįskaitytas. Na, jeigu tas įvartis būtų likęs galioti,
Tuomet ir nuotaikos prieš šią dvikovą, manau, kad būtų visiškai kitokios. Bet, kaip visada, palaikome saviškius ir tikimės geriausio. Kairiuoju kraštu rezga ataką Ružomberoko žaidėjai. Martynas Dapkus. Mūsų ekranuose trejus metus priklausęs Haifos Maccabi klubui. Tačiau pagrindinėje sudėtyje taip niekada ir nedebiutavęs, bei du iš tų trijų sezonų nuomos pagrindais praleidęs antroje Izraelio lygoje. Ir čia slovakų skanduotės skamba Marijampolėje. Ružą, ružą arba rožė, rožė. Būtent taip yra sutrumpintai vadinamas Ružomberoko klubas. Tiek sirgalių, tiek apskritai Slovakijos futbolo pasaulyje. Čia jų ataka, štai toks rikošetas ir kamuolys skrieja į rankas Deividui Mikelioniui. Pejičius. Čia aikštės viduryje nukerpa. Nusiškių bandymus pereiti į varžovo aikštės pusę galvą siūsdami. Kamulį užribin Slovakijos futbolininkai. Pavyksta, tačiau neilgam susigražinti kamulio kontrolę Kauno Žalgiriui. Ir aukštai išsidėstę slovakai, toks nepernelyg agresyvus, tačiau visgi bandymas paspausti mūsiškius. Jų pačių baudos aikštelės prieigose, o čia techninis brokas, netikslus perdavimas. Ir kamuolys atitenka kauniečiams. Kroatas Marko Pejičius įgražino į žaidimą. Ir pavyksta čia pereiti varžovo aikštės pusėn Marko Pejičius su Maiklu Tuike. Gerai suprato vienas kitą, tačiau kauniečiams galiausiai vėl tenka gražinti kamuolį gynėjų grandies žaidėjams. Dar kartą Pejičius. Dar kartą Tuike. Ir brazilui nepavyksta suklaidinti varžovo, o Ružomberoko ekipa tiesiog siunčia kamuolį kuo toliau kauniečių aikštės pusėn. Čia gražiai kamuolys praskrieja į kairį į kraštą, ten patikimai su savo užduotimis tvarkosi dešiniojo krašto gynėjas Lukašas Fabišas. O čia galimybė smūgiui ir kaip apmaudžiai. Kamuolį virš vartų siunčia Mohamedas Baluli. Buvo labai pastebimas ir pirmose tarpusavio rungtynėse šis Liono Olimpiko jaunimo sistemoje užaugęs saugas, turintis dvigubą Prancūzijos bei Alžyro pilietybę. Dabar pirmasis rungtynių smūgis, tačiau iš tos galimybės išspausti jokios apčiuopiamos naudos Kauno Žalgiriui nepavyksta. Rungtynės aikštės viduryje. Ir čia pavyksta užvaldyti kamuolį kauniečiams, šansas greitesniam kontrišpuliui. Dešinysis atakos kraštas. Nuspėja grįžti slovakai į
savo aikštės pusę. Čia dar kartą Mohamedas Baluli. Ir nepavyksta. Žalgirio saugui prasimesti kamuolį į laisvą plotą užginėjo nugaros. Ir kaip čia, na, greičio lenktynėse nei iš tolo Baluli neprilygo varžovui Adamui Morongui. Tiesa, ir tas Slovako reidas jokių dividendų Ružomberokui neatneša. Labai įdomus faktas apie šią komandą yra tas, jog visų pirma, tai pakankamai jauna komanda, jos amžiaus vidurkis apie 24 metus. Kitas dalykas, visame Ružomberoko klube nei startinėje vienuolikėje, nei ant atsarginių žaidėjų suolo nėra nei vieno legionieriaus. Vien tik Slovakai atstovauja 27 tūkstančius gyventojų turinčio miesto reprezentaciniai futbolo ekipai. Čia vienas iš tų Slovakų, Adamas Morongas, klysta ir išleidžia kamuolį už aikštės ribų. Na, palyginimui net 11 legionierių savo sudėtyje turi Kauno Žalgirio ekipa. 11 iš 25 registruojamų žaidėjų, tad faktiškai vos ne pusė komandos. Ar yra legionierių iš įvairių egzotiškų šalių, tokių kaip Curaçao arba Barbadosas. Šių šalių rinktinių žaidėjai, ar bent jau juose spėjo debiutuoti futbolininkai, dabar atsidūrė Kaune ir dabar atsidūrė Marijampolėje, kad sužaistų namų rungtynes Europos konferencijų lygos atrankoje. Pavyksta kamuolį prispausti prie žemės Deividui Mikelioniui. Na, čia ir vėl buvo pavojaus pamatyti panašų epizodą, koks pirmajame rungtynių, tai yra pirmajame susitikime baigėsi įvarčių į savuosius vartus. Tiesa, šis iki gynėjas kamuolio neliečia ir vartininkui gaisrą užgesinti pavyksta, tačiau tų gaisrų įžiebti dar ne vieną ir ne du bando Ružomberoko žaidėjai. Ne visai tikslus perdavimas, bet ataka Slovakai tęsia. Čia tiesa labai nesėkmingas bandymas nei tai smūgiuoti, nei tai perduoti kamuolį. Bet kamuolį iš šoninės linijos ir toliau liks savų sirgalių čia Marijampolėje triukšmingai palaikomi Slovakai. Sėkmingai išsimesti kamuolio Kauno Žalgiriui nepavyksta. Bet kamuolio kontrolė ir vėl Slovakų rankose bei po jų kojomis. Čia štai toks kovingas žaidimas ir Lukašas Fabišas. Sugeba iškovoti kamuolį Ružomberokui, perdavimas iš dešinio atakos krašto. Ir kuo toliau nuo savųjų vartų, na, šiuo atveju kuo toliau į orą nuo savųjų vartų. Kamuolį siunčia kauniečiai. Ir čia fiksuojama pražanga, neteisus Lukašas Fabišas, žaidėjas pradėjęs karjerą Nitros futbolo klube Slovakijoje į Ružomberoką atvykęs tik prieš metus. Čia jis greuna Mohamedą Baliulį. Bet ir vėl su kamuliu žalgiriečiai neužsibūna. Divine, na, kamuolį komanda išsaugo.
O čia jau pats save pergudrauti sugeba Krištofas Domonkosas. Trejus metus praleidęs Vengrijoje futbolininkas. Prie Ružomberoko taip pat prisijungęs tik šiais kalendoriniais metais. Tačiau tą padaręs kiek anksčiau negu Adamas Morongas. Čia panašu jog nuošalė, taip. Fiksuojama Marijampolės stadione. Na taip, čia akivaizdžiai nuošalėje buvo Maiklas Tuikė. Prieš atvykdamas į Kauno Žalgirį, žaidęs ir Jonavos, žaidęs ir Riterių futbolo klube. Jam tai jau ketvirtas sezonas rungtyniaujant Lietuvoje. Gražins kamuolį į žaidimą kauniečiai. Bet ir vėl aikštės viduryje pranašesni svečiai iš Slovakijos, netrunka jie susigražinti kamulio kontrolę, bandymas suregsti išpulį kairiuoju atakos kraštu ir čia pražanga. Dar pažiūrėkime epizodo kartojimą. Martynas Dapkus čia. Na, galbūt norėjo pasakyti, jog pats prarado lygsvarą Martinas Regali ir krito dar prieš kontaktą su varžovu. Tačiau fiksuojama pražanga prieš šių metų kovo 25-ąją Slovakijos rinktinėje debiutavusi Martina Regali. Jis išėjo į aikštę nuo atsarginių žaidėjų suolo rezultatu 0-2 pasibaigusioje dvikovoje su Norvegija. Ir įdomi, jo karjeros trajektorija debutavo rinktinėje sulaukęs 28-erių. Apie gal po šios slovakų atakos čia atsišaudo Kauno Žalgiris, tad debutavo būdamas 28-erių, nors niekada nebuvo žaidęs jokios amžiaus grupės jaunimo rinktinėse. Tad tas vėlai pražįstantis augalas vėlyvo brendimo Martinas Regali. Ružomberoke rungtyniaujantis nuo 2019 metų. Čia atakos krašta Lukašas Fabišas, čia Matijus Madlenakas. Dar kartą Madlenakui patikimas kamuolys. Ir čia Gratas Sirgedas. Buvo užsiėmęs varžovų puolimo planų griovimu. Situacija, kai žvelgiant iš šalies, atrodė, jog galbūt buvo galima ir pagalvoti apie kontr išpulį, ne tik apie pavojaus neutralizavimą, juolab, kai ta situacija buvo aikštės viduryje. Žinomas kamuolys Deividui Mikelioniui. Daugiau nei 17 minučių jau prabėgo pirmajame rungtynių kelinyje. Matėme Mohamedo Baliulį bandymą smūgiuoti. Slovakų kažkokių įsimintinesnių epizodų netgi sunku būtų įvardinti. Ten lieka susmukęs ant žolės Maiklas Tuikė.
oro dvikova, kontaktas su varžovu ir panašu, kad tiesiog nukrito labai nepatogiai ant nugaros legionierius iš Brazilijos. Ir neskubėdami kamuolį žaidinėja svečių komandos futbolininkai. Nemažai atakų kairiuoju kraštu. Bet kol kas ne viena iš tų atakų rimtesnės žalos Kauno Žalgiriui nepadarė. Į priekį siunčia perdavimą Aleksandras Mojžišas, ten taisyklių pažeidimas. Martinas Regali buvo nugriautas Grato Sirgedo. Įsiveržė į baudos aikštelę su kamuoliu slovakai, bet ten gausios kauniečių gynybinės pajėgos. Gražins kamuolį į aikštę Benas Anisas. Ir eilinį sykį. Kamuolys gražinamas tiesiai varžovams. O čia štai taip laimė mikrodvikovą slovakai ir kamuolys, dėkui dievui, skrieja greta virpsta. Na, tikrai pavojingiausia ataka šiuose rungtynėse, atmetė čia kamuolį Oliveris Liuteranas ir Krištofas Domonkosas. Kiek per stipriai užsuko kamuolį, taikydamasis į tolimą į vartų kampą. Lengviau atsikvėpti gali. Tiek Deividas Mikelionis, tiek jo komandos draugai, tiek visi Kauno Žalgirio sirgaliai. Lukašo Fabišo perdavimas į baudos aikštelę. Kamuolys galiausiai pačių slovakų grąžinamas į jų aikštės pusę. Ir kol kas pranašumą slovakai turi, tačiau netokį ir apčiuopama. Nemažai techninio broko ir jų veiksmuose. Bet ir Kauno Žalgiriui, na, primesti kažkokio savojo žaidimo aikštėje, įrodyti tą šeimininkų statusą, na, kol kas toli gražu nepavyksta. Ten grumtynės ir taisyklių pažeidimas prieš Edviną Girdvainį. 36 rungtynės Lietuvos rinktinėje sužaidęs klaipėdietis, praeitie rungtyniavęs ir Ispanijoje, Lenkijoje, Rusijoje, Izraelyje bei Azerbaidžane. Persirita į antrą pusę pagrindinis pirmo kelnio laikas. Čia kol kas jokių ypatingų stabdymų toli gražu nematėme. Na, islandiškos skanduotės panašu, kad užvaldė faktiškai visą pasaulį. Adamas Morongas
Neišsaugo kamulio kontrolės, 29 metų patyręs futbolininkas. Kalbant būtent apie Slovakijos klubo kontekstą, tai vienas iš labiausiai patyrusių komandos žaidėjų, labiausiai patyręs čia komandos kapitonas, trečiasis numeris, dabar kamuolį kontroliuojantis Janas Maslo. 36 metų vidurio gynėjas, per savo karjerą spėjęs parungtyniauti Lenkijos ir Kazachstano pirmenybėse. Na ir patyręs tiek, jog gimęs dar Čekoslovakijoje šis žaidėjas. O čia pražanga svečiams. Ir labai skausmingas šis epizodas, pirmoji geltona kortelė rungtynėse. Ten nukentėjęs vis dar ant žolės Egidijus Vaitkūnas. Kristofas Domonkosas ir pats prieina atsiprašyti varžovo ir pažiūrėti, ar viskas tvarkoje. Taip, čia tikrai labai skausmingas epizodas. Ir įspėjimas pirmasis šiose rungtynėse. Čia šaldama Egidijaus Vaitkūno koja. Pernai Egidijus Vaitkūnas buvo išrinktas į simbolinę geriausių A lygos sezono futbolininkų vienuolikę. Dešinio krašto gynėjas sužaidęs jau 60 rungtynių Lietuvos rinktinėje. Tikėkime, kad galės tęsti rungtynes Egidijus Vaitkūnas. Nors slupčiojimas kol kas net labai akivaizdus. Na gal išsivaikščios tas skausmas. Perdavimas į priekį. Na, kai nieko kito sukurti nepavyksta, kartais tenka pamėginti laimę ir štai tokiais smūgiais. Faktiškai jokio pavojaus Ivano Krajčiriko ginamiems vartams šis smūgis nekėlė, bet statistikoje tai bus smūgis vartų link. Ivanas Krajčirikas, jaunas 22 metų vartininkas, taip pat šių metų gegužės pabaigoje sulaukęs pirmojo kvietimo į Slovakijos rinktinę ir nuo suolo stebėjęs slovakų rungtynes su Baltarusija, Azerbaidžanu ir Kazachstanu. Čia išleidžia kamuolį už aikštės ribų. Martinas Regali, sumanimas buvo gražus, tačiau kiek pritrūksta tikslumo slovakams. Labai daug kovos aikštės viduryje, labai daug griovimo veiksmų tiek vienos, tiek kitos komandos žaidime. Dažnai kamuolys ten ties vidurio linija šokinėja iš vienos pusės į kitą. Tiesa, dažniau tas dvikovas laimi Ružomberoko futbolininkai. Dar viena pražanga. Dar kartą Maiklas Tuikė sulaukia varžovų neleistinų stabdymų. Na, čia dviese už rankučių po Brazilą slovakai. Ir norėdami pastarį išmokyti kokio tai slovakiško liaudies šokio. Čia ir lietuviškos skanduotės įvairovės dėliai pasigirsta Marijampolės stadione. Ne tik slovakai atvyko pažiūrėti šių rungtynių. Čia dešinysis atakos kraštas, vienas retesnių
šansų atlikti pavojingą perdavimą, kuriuos gauna Kauno Žalgiris. Nu, čia ir atrodo, jog tiesiog primigusi varžovą. Nubaudžia kamulį perimdami mūsiškiai. Čia pasipiktinės buvo Matijus Kohanas. Vienas iš Ružomberoko, na, galima sakyti, sembuvių. Atstovaujantis komandai jau nuo 2017 metų. Ir skanduotė, kurios turbūt pasaulyje neturi jokia kita tauta. Įvartį, įvartį. Perdavimas į baudos aikštelę ir ten jokių galimybių išpildyti sirgalių norus. Nu, Gratos irgi to bandymas smūgiuoti. Ne iš prasčiausių, tačiau taip pat. Kamuolys į vartų plotą nepataiko. 17 rungtynių Lietuvos rinktinėje ir 3 pelnyti Gratos Irgido įvarčiai joje. Sykį pasižymėjo prieš Estiją, 2 kartus prieš Farerų salas. Čia aikštės viduryje neteisus jau mūsiškiai Martynas Dapkus. Grįžta į savo aikštės zoną. Čia kiek susipina kojos Ivanui Krajčirikui. Čia kontaktas ir nėra pražangos prieš Martyną Dapkų. Kamulį iš šoninės linijos gražins Ružomberoko futbolininkai. Labai sėkmingai laimi šią dvikovą Egidijus Vaitkūnas. Kamuolys nuo paties Lukašo Fabišo. Paliko aikštį ir kirto šoninę liniją. Tačiau kamuolio išmetimas yra misija neįmanoma šį vakarą. Mūsiškiams turbūt 9 kartus iš 10 vidutiniškai po maks vieno lietimo gražinus kamuolį žaidimais atitenka Slovakijos futbolininkams. Skėšė rankomis Martynas Dapkus, galiausiai atlieka tolimą perdavimą pirmin. Kova dėl kamulio laimi Slovakijos ekipa ir jie ir dar sykį turės kamulį savo rankose, dabar jau po savo kojomis. Čia Kauno Žalgirio šioks toks bandymas paspausti varžovus. Daug čia žaliomis aprangomis vilkinčių futbolininkų varžovo aikštės pusėje. Su tuo spaudimu susitvarkė Slovakai, perina į greitą kontrataką. Ir dar kartą savo greičiu bando naudotis Lukašas Fabišas. Čia Vaitkūno pražanga. Bent jau tas greitas varžovų išpuolis buvo neutralizuotas. Tai tokiu būdu, na čia kitą dieną galbūt galėjo ir geltoną kortelę gauti už šią pražangą Egidijus Vaitkūnas, nugriovęs jaunąjį Oliverį Luteraną. Luteraną taranavo Vaitkūnas be skrupulų. Martinas Regalis su kamuliu.
Ir netikslus perdavimas į baudos aikštelės prieigas. Bet kamuolio kontrolė ir vėl priklauso Ružomberoko futbolininkam. Rikošetas ir šioks toks chaosas. Čia jau ir futbolo dievų sprendimų kamuolys neatšoko. Ten jo laukusiam Štefanui Gerecui. Pirmose rungtynėse būtent jis pelnė antrąjį susitikimo įvartį. O čia ir vėl aikštės viduryje, na, tiesiog tūsta Kauno Žalgirio ekipa. O čia ovacijos Marijampolės stadione. Dabar ovacijomis gali atsakyti ir slovakai, tiesa, Egidijus Vaitkūnas. Kokybiškai krūtine krisdamas numuša kamuolį už šoninės linijos. Čia šiek tiek erdvės turi Martinas Regali. Bet Martinas Regali priekyje surast nieko negali. Kamuolys rieda už galinės linijos ir Deividas Mikelionis. Gražins kamuolį į žaidimą. Čia ir sirgalių plakatai su numeriu 29. Na, viską perskaityti buvo sunku iš tokio kampo, tačiau 29 numeriu pažymėtais marškinėliais rungtyniauja Benas Anisas. Tad veikiausiai būtent jam palaikymą siunčia futbolo sirgaliai. Ir dar viena pražanga aikštės viduryje ir šį kartą ir geltona kortelė. Bus parodyta Edvinui Girdvainiui. Na taip, čia nukirto tiesiog Kristofo Domonkosą Edvinas Girdvainis. 93 numeriu pažymėti marškinėliai 93 metais. Gimęs 29 metų futbolininkas. Janas Krajčirikas siunčia kamuolį kairį į kraštą. Kiek rizikingai žaidžia slovakai, tačiau su ta rizika jie susitvarko. Ir buvo netoli to, kad susikurtų galimybę veržti su kamuoliu link vartų jau faktiškai be kauniečių pasipriešinimo. Bet tokios galimybės sukurti nepavyksta. Benas Anisas dešiniajame atakos krašte. Divine Na atlieka perdavimą kairėn. Čia galiausiai Mohamedas Baluli ir Mohameda Baluli greuno varžovai. Tačiau ten nieko neleistino neįžvelgia teisėjų brigada. O Martinas Regali ir vėl stringa bandydamas pralaužti lietuvių gynybą. Ir kamulio kontrolės pranašumas svečių komandos naudai 56-44 vartų link. Slovakai kol kas smūgiavo tik kartą, kauniečiai tą darė tris sykius. Tačiau tik vienas iš tų smūgių buvo bent tiek realesnė proga pasižymėti. Būtent dabar su kamuliu esantis Mohamedas Baluli atliko tą smūgį. Čia ir ketvirtasis bandymas ir vartų plotan pataikyti kauniečiams vis dar nesiseka. Ne, iš pirmo žvilgsnio dar pasirodė, jo galbūt tai buvo rikošetas, bet tiesiog ne. Ne,
sestry, aby mohli spadať a obrať. Pavyksta išsaugoti kamuolį ir surengti šiokį tokį reidą. Pejičiui keičiamas atakos kraštas. Anisas atgal Martynui Dobkui, Dobkus į priekį ir čia galėjo būti labai pavojinga. Dabar jau slovakai turi dėkoti. 11-ajam numeriui Matijui Kochanui. Būtent jo, gera reakcija čia. Nuėmė kamuolį faktiškai nuo kauniečių galvų. Kampinis ir įvartį, įvartį. Ir tie aukšti perdavimai jau antrą kartą per kelias minutes palieka tą šiokio tokio pavojaus įspūdį. Čia ir vėl smūgis toli nuo tikslo. Divine Na. Pernai pasižymėjęs įvarčių Europos konferencijų lygos atrankoje. Mušė jis į Gibraltariečių Europa FC vartus. Žaidėjas profesionalo karjerą pradėjęs Manchester City klube. Tiesa, jame nesužaidęs ne vienu oficialių rungtynių ir buvo skolinamas aukščiausių Nyderlandų, Danijos bei Belgijos lygų klubams. O dabar jau antrą sezoną. Šis ganėtis gina žaliai baltas Kauno Žalgirio spalvas. Ir vėl kairysis atakos kraštas. Neutralizuoja varžovų ataką Kauno Žalgiris. Čia dar ir liečia kamuolį Maiklas Tuikė. Labai įdomu, panašu, kad girdime fizinio parengimo trenerių instrukcijas galbūt apšilinėjantiems atsarginiams žaidėjams. Toks įdomus prieskonis šioms rungtynėms. Toli metą kamuolį baudos aikštelę slovakai. Ten pirmieji prie kamuolio Kauno Žalgirio gynybos žaidėjai. O čia dar ir epizodas, kai kabino varžovą jau užrybyje. Mohamedas Baluli. Kochanas. Ir neskuba slovakai, neforsuoja įvykių. Kochanas leidžia kamuolį palikti aikštę nuo Marko Pejičiaus. Štai dabar aukštas perdavimas. Ir iš dešinės į kairę krypsta slovakų ataka. Pražanga ir 11 metrų baudinys. Tai toks epizodas, kuris gali potencialiai visiškai uždaryti intrigą šioje poroje. Linas Pilibaitis, klubo kapitonas, pirmose rungtynėse pasižymėjęs įvarčių į savo vartus, dabar padovanoja 11 metrų baudinį Slovakijos futbolininkams.
Kamulį jau pasistatęs ant 11 metrų žymos Matejus Kohanas. Tad Matejus Kohanas prieš Deividą Mikelionį. 44. Rungtynių minutė. Kauno Žalgiris prieš Ružomberok. Ir čia rezultatas yra 0-0. Deividas Mikelionis atremė varžovų 11 metrų baudinį ir bent vienas tikrai nuoširdžiai įsimintinas ir geras epizodas. Šiose rungtynėse kiek šyptelėjo ir Fortuna čia mūsiškių vartininkui, bet prašau, niekas dar neprarasta. Tad ir Linas Pilibaitis be abejo gali atsikvėpti lengviau po šio epizodo. Ir tuo pačiu, bent jau kažkiek entuzijazmo galime išsinešti ir mes. Dar jeigu pirmo kėlinio pabaigoje pavyktų pelnyti įvartį, tuomet tai būtų tiesiog idealus scenarijus kauniečiams. Kažkas galbūt sakytų, kad čia jau yra norėjimas per gerai arba viešpaties varimas medin, bet apetitas auga bevalgant. Turėjom sėkmingą epizodą, kodėlgi neturėjus dar vieno. Čia tiesa nepavyksta išlaikyti kamulio aikštėje. Ir viena minutė. Pridedama prie pagrindinio pirmojo kėlinio laiko. Na ir žinoma, tuo pačiu, jeigu kalbėjau apie idealų galimą scenarijų, yra dar ir košmariškas, tačiau panašu, jog kauniečiai čia susitvarko su slovakų ataka. Skuodžia link kamulio Maiklas Tuikė. Dar ir kiek spusteli varžovų vartininką ir čia priverčia suklysti varžovus, tačiau pats lieka nuošalėje ir ten sąmoningai nelietė kamulio brazilas. Po to vieno rikošeto galėjo viskas ir labai gerai čia susiklostyti kauniečiams. Tačiau nesusiklostė. Ir po pirmojo rungtynių kėlinio Marijampolės stadione Kauno Žalgiris su Ružomberoku žaidžia 0-0. Lino Pilibaičio pražanga 44 minutę padovanojo 11 metrų baudinį varžovam, tačiau Matejaus Kohano smūgį atrėmė Deividas Mikelionis. Mes keliaujame į pertrauką tarp kėlinių ir kviečiame jūs ir toliau likti su šia tiesioginė transliacija iš Marijampolės. Ką gali žinoti, galbūt antras kėlinys bus įsimintinesnis.
Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Brangus Toyota savininkė. Mes turime jums žinių. Nesvarbu, ar jūsų Toyota yra visiškai nauja ar naudota. Toyota Relax – pirmoji ir vienintelė garantija, kuri pratesiama metams, kiekvieną kartą atlikus Toyota priežiūros darbus. Ir taip, iki 10 metų. Toyota Relax – garantija kiekvienam Toyota modeliui. Vytautas po sporto, sporto. Vytautas po maisto, burgerio, gero vakarėlio, irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos! Žalia. Balta – tai spalvos, kurios priverčia džiaugtis pergalėmis, išgyventi pralaimėjimus. Žalgiris – spalvos, kuriomis gali didžiuotis. Žalia balta – tau tinka. Žalgirishop.lt. Let's go.
Po pertraukos Kauno Žalgirio ir Ružomberoko futbolo klubų žaidėjai grįžta ant žaliosios vėjos Marijampolėje. Grįžtame su tiesiogine transliacija ir mes. 0-0 čia po pirmojo kėlinio ir na, nors nieko nesukūrėme, tačiau nieko ir nepraradome. Turbūt taip reikėtų vertinti pirmąjį kėlinį. Juo labiog turėjo Slovakai 100% galimybę pasižymėti. 44 minutė, 11 metrų baudinys, Matejaus Kochano smūgis ir tą smūgį atrėmė mūsiškių vartininkas Deividas Mikelionis. O čia pirmasis Slovakų keitimas Filipas Lehi. Pasirodo aikštėje dar vienas jaunas 21 metų futbolininkas, žaidžiantis Slovakijos iki 21 metų rinktinėje. Bei Adamas Tučny taip pat žengia į aikštę, taip pat jaunas, dar jaunesnis, 20 metų ir taip pat iki 21 metų rinktinėje rungtyniaujantis Slovakijoje, turiu menį Slovakijos rinktinę. O keitimą atlieka ir Kauno Žalgiris, o Ojinola Kajode žengia ant žaliosios vėjos vietoj Beno Aniso. Tad legionierius iš Nigerijos bandys pakeisti rungtynių eigą mums palankę linkme. 0-0 tiesningas rezultatas, taip, tą 11 metrų baudinį mes matėm, bet apskritai abi komandos daugiau greuna negu kuria šiose rungtynėse ir tą byloja ir smūgių statistika. Smūgių kauniečiai turėjo netgi daugiau, 5 bandymai pasižymėti prieš Slovakų 2. Tačiau iš tų 5 smūgių, na, realistiškai įvarčių galėjo baigtis galbūt 2. Pačioje susitikimo pradžioje Mohamedas Baluli atliko smūgį baudos aikštelėje. Čia kamuolys perimtas, nuošalės nėra. Nu, kiek vėliau Divine Na taip pat turėjo galimybę pasižymėti, o čia dėja atlikti perdavimą iš krašto Mohamedui Baluli sėkmingai nepavyksta. Na, jeigu pavyktų kauniečiams pelnyti bent vieną įvartį, tuomet rungtynių dinamika nebejotinai pasikeistų. Spaudimas jau potencialiai pradėtų slėgti Slovakų pečius. Ir galbūt su tuo spaudimu varžovam susitvarkyti ir nepavyktų, ką gali žinoti. Tad vis dar nepraraskime optimizmo. Štai ir čia gražins kamuolį iš šoninės linijos mūsiškiai. 11 metrų baudinio autorius Matejus Kochanas siunčia kamuolį už aikštės ribų ir ir vėl išsimesti kamuolį į žaidimą yra tiesiog beveik taip pat sunku, kaip pelnyti įvardį kauniečiam šiose rungtynėse, kadangi nei vieno, nei kito, nors užmušk padaryti nepavyksta. Ačiū.
Dabar turės dar vieną galimybę pirmąjį iš tų dviejų išvardintų uždavinių įgyvendinti. Roko Garasto auklėtiniai Marko Pejičius. Kamuolį į žaidimą gražina. Ir na, šiuo atveju bent jau, šnekant žargonu, išeina ant savų kauniečiai. Kamuolys neprarastas, tačiau jį tenka dar sykį gražinti į žaidimą iš šoninės linijos. O čia jau sėkmingesnis epizodas. Galimybė, perdavimas ir... Oiniola Kajode. Kamuolio sėkmingai sustabdyti nesugeba, tačiau čia klaidina varžovai, įsiveržia į baudos aikštelę ir trijų slovakų apsuptyje. Kamuolį praranda, tačiau kovingumu jį gražina Žalgiriui. Ir panašu, kad tikrai įneš šis žaidėjas gyvasties aikštės viduryje. Perdavimas čia taip pat tikrai nebuvo blogas ir ten gera slovakų gynyba. Lemia, jog jokio pavojingesnio epizodo ir smūgio vartų link mes neišvystame. Gratas Irgedas, kamuolys įžaistas žemų perdavimu. Dar sykį baudos aikštelę, dar kartą atsakymus į Žalgirio klausimus. Slovakai pateikinėja nemikčiodami. Ir dar vienas perdavimas, šį sykį jau pavojingiau ir Ir pats tikrai Mohamedas Bonuli. Kaip mielai atsuktų laiką atgal dabar tomis keliomis sekundėmis. Na, čia tikrai buvo geriausia galimybė pasižymėti. Vienas prieš vartininką ir smūgiuoja į stratosferą. Žalgirio legionierius. Labai apmaudu. Tačiau, na, tų galimybių pelnyti įvartį. Yra. Ir jų yra jau ir antrajame rungtynių kelinyje, kurį žalgiriečiai pradeda aktyviau. Šios pirmos keturios minutės tikrai sudarė įspūdį, jog kauniečiai yra stadiono šeimininkai. Na, tačiau ne viskas. Te gali būti tobula net ir čia šioje 5 minučių atkarpoje. Pražanga prieš slovakų atstovus. Greunamas ten kairysis gynėjas Matijus Madlenakas. Čia dviese prišokia kauniečiai. Galiausiai būtent Mohamedo Baluli veiksmu greuna varžovą. Kiek pritrūko tikslumo, bandant atlikti perdavimą pirmyn. Maiklui Tuikiai. Bet bent jau kol kas kauniečių žaidimas po pertraukos tikrai palieka ženkliai geresnį įspūdį negu pirmoje susitikimo pusėje. Tuikė. Geras perdavimas į priekį ir čia šansas. Kurį štai taip pamėgina išnaudoti Oiniola Kajode, bandymas smūgiuoti vienu lietimu, perkelti kamuolį per vartininką. Ir vartininkas susitvarko su šiuo uždaviniu. Ivanas Krajčirikas vis dar nepraleidęs įvarčio šioje. Žalgirio ir Ružomberoko dvigubojo akistatoje. O čia kamuolį į aikštę gražina Egidijus Vaitkūnas. Nepavyksta kauniečiam sukontroliuoti kamuolio, dabar jau slovakų galimybė pagrasinti mūsiškių vartams. Madlenakas siunčia perdavimą Mojžišui, Mojžišas Janui Maslo. Maslo gražina kamuolį iki pat vartininko. Net kiek pritilo ir slovakų sirgaliai pastarosiamis minutėmis. Tačiau čia
Būtent jų palaikoma ekipa ieško atakos tesinio variantų dešiniajame atakos krašte. Tame krašte labai pastebimas gynėjas Vikašas Fabišas. Jungiasi drąsiai į komandos atakas ir žaidžia pakankamai aštriai. Šis rezultatyvų perdavimą ir pirmose rungtynėse atlikęs futbolininkas pakankamai aukštas ir fiziškai tvirtai sudėtas, kaip dešinio krašto gynėjo pozicijos futbolininkas, 1,85 cm jo ūgis. Čia vėl Egidijui Vaitkūnui kamuolio išsaugoti nepavyksta. Bent jau pavyksta priversti varžovus grąžinti jų šoninės linijos kiek gilesnėje aikštės zonoje. Regali. Čia daug kontakto iš abiejų komandų žaidėjų. Tame dvigubame epizode, tačiau nieko neleistino. Tuikė. Perdavimas atgal ir čia greunamas Divaina. Lukašas Fabišas neteisus, greudamas Kauno Žalgirio legionierių iš Ganos. Šiokia tokia sumaištis. Ir čia potencialiai pavojinga situacija, pirmasis prie kamuolio tenai suskumba. Štefanas Gerecas. Adamas Tučnai. Ir smūgis nuo vartų. Čia slovakai nesukuria nieko pavojingo ir na, penktadalis antrojo kėlinio praėję, kol kas nuotaikos kiek geresnės lyginant su pirmąja susitikimo puse, nors įvarčio pasiekti vis dar nepavyko, bet tų galimybių būta. Ir apskritai žaidimas ir ypač žaidimas aikštės viduryje atrodo geriau po pertraukos, žvelgiant iš mūsiškių perspektyvos. Čia tiesa aikštės viduryje ir vėl pranašesni slovakai. Kaip minėjau, praėjusiame sezone tapo Slovakijos lygos vicečempionais. Ružom Berokas. Antras geriausias pasiekimas klubo istorijoje. Ir šansas žaisti europinėme turnyre. Čia Gratas Sirgedas. Į kairį atakos kraštą. Pejičius. Prieš jį Tučnai. Martynas Dapkus. Ir galiausiai iki pat Deivido Mikelionio gražinamas kamuolys. Kauno Žalgirio senbuvis Deividas Mikelionis rungtyniauja klube nuo 2015 metų ir A lygoje yra sužaidęs daugiau nei 100 rungtynių. Čia pražanga Aleksandrui Mojžišui. Ir jeigu pirmame kelinėje išties atrodo, jog slovakai jaučia, jog visiškai kontroliuoja situaciją šioje poroje, šiame susitikime, kalbu apie visą bendrą dvigubą pirmąjį atrankos etapą, tai dabar jau kiek pasimetimo galbūt yra ir jų veiksmuose. Dar vienas šansas kauniečiams. Bet nepavyksta tenai, deja. Ojeniolai Kajodai. Prasibrauti tarp kelių varžovų. Sirgedas į dešinę. Čia Dapkus. Gražiai iškištas kamuolys. Ir deja. Tenai nuošalėje buvo Mohamedas Baluli. Susitikimo pradžioje labai pastebimas buvo Mohamedas Baluli, vėliau kiek nuslinko šešėlin.
bendrame rungtynių kontekste. Žomberokas, beje, nors irgi, kaip jau minėjau, turi vos 27 tūkstančius gyventojų, tačiau juos garsina ne tik futbolo klubas, o ir net du sykius moterų Eurolygoje triumfavusi šio miesto ekipa. Čia neteisus. O į Niola Kajode. Labai tolimas perdavimas kairio atakos krašto link, tenai Egidijus Vaitkūnas. Gerai skaito žaidimą ir čia jau Kauno Žalgirio šiokia tokia galimybė. Atakuoti išsaugo kamuolį, puikiai, koks puikus jo perdavimas ir į vartus nepataiko Oimiola Kajode. Čia tikrai puikiai brazilas išvedė legionierių iš Nigerijos. Šiam smūgiui. Bet pastarojo bandymas dėja buvo netikslus. Na, bet ir toliau, o pavojingai. Varžovų vartus atakuoja Kauno Žalgiris. Bent dvi tikrai labai labai geros progos. Per mažiau negu 15 sužaistų minučių antrajame kėlinyje. Lukašas Fabišas. Čia nepramuša Maiklo Tuikė. Lightly stopping, running back. Come on, come on, come on. Running, hand it back. Bop, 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 coming to you. Ir dabar Slovakai nori kiek numušti žaidimo tempą. Kontroliuoja kamuolį savo aikštės pusėje, daug žemų perdavimų, bandymai ir išvilioti kauniečius. Iš savosios aikštės pusės pakilti kiek aukščiau ir taip atverti laisvesnės erdvės potencialiai atakai. Bet visi tie bandymai taip pat neatneša norimų vaisių. Ružomberoko futbolininkam. Gratas Sirgedas. Ir dviejų varžovų kamulio kontrolės neišsaugo. Čia leidžia žaisti toliau rungtynių arbitras, tačiau ir dar viena pražanga. Ir Egidijui Vaitkūnui. Rodoma geltona kortelė. Jis antrasis Kauno Žalgirio futbolininkas sulaukiantis įspėjimo. Pirmajame kelinyje įspėtas buvo Edvinas Girdvainis. Nu, Ružomberoko ekipoje geltonos kortelės sulaukė Kristofas Domonkosas, kurį ir pakeitė po pirmojo rungtynių kėlinio Peteras Strucharas. Treneris Peteras Strucharas, 9 sezonus rungtynėjęs profesionaliai, po karjeros baigties 2019 prisijungė prie Ružomberoko kaip trenerio asistentas, o nuo 2021 užima pagrindinio vyriausiojo trenerio postą. Baudos smūgis. Kurį atlieka Slovakai, atlieka ir ne tik baudos smūgį, bet ir smūgį vartų link. Ružomberoko ekipa. Visa dar sykį. Į vartus pataikyti Slovakams nepavyksta. Dar vienas šansas pamėginti susikurti šansą, tačiau jau toje pirmoje šansų lygtyje Kauno Žalgiriui nepavyksta pateikti teisingo sprendimo ir teisingo atsakymo į šį uždavinį.
Čia klysta Liuteranas. Bet kamuolys atšoka jo komandos draugam ir į priekį vėl metasi Lukašas Fabišas. Na čia, manau, jog dauguma žiūrovų suprato, jog norėjo žaidimo ranka. Kažkas iš Slovakijos klubo trenerių štabo. Gražiai, Maiklas Tuikė. Praeina pro varžovą, tiesa, to paties antras iki iš eilės ištarti komentatoriui neteks. Madlenakas siunčia kamulį regalį. Dar kartą Madlenakui atliekamas perdavimas, bet ten su varžovo pastangomis tvarkosi. O į Niola Kajode. Bet ir dar sykį Martinas regalį. Čia perdavimas ir yra erdvės pavojingam smūgiui. Gerai, kad tas smūgis netoks ir pavojingas. Pamėgina savo laimę iš toli. Filipas Lichy, rungtyniaujantis Ružomberoko klube nuomos pagrindais, atvykęs iš Bratislavos Slovan futbolo klubo. Čia pražanga. Ir dabar atlaikė tą žalgiriečių aktyvumą. Bando ir vėl susigražinti prarastas pozicijas Ružomberoko futbolininkai. O Maiklas Tuikė daugiau gražiai kamuolių pro varžovus neprasimes. Šio vakaro rungtynėse jį keičia Musa Sangare, Žalgirio legionierius iš dramblio kaulo kranto. Ir Linas Pilibaitis taip pat palieka aikštę. Ir pirmą sykį su Kauno Žalgirio apranga aikštėje matome klubo naujoką Maiklą Anabą. Pejičius tvarkingai, gražiai įvertina situaciją, leidžia kamuolį išskristi už aikštės ribų, bet ir vėl iš tos situacijos kamuolys siunčiamas tiesiai varžovams, šiuo atveju netgi į rankas, ne metaforiškai, o suteikiant jiem teisę gražinti kamuolį į žaidimą. O dabar pavyksta išsimesti kamuolį be didesnių lapsusų. Galbūt tai geras ženklas. Čia leidžiama žaisti toliau, kadangi Žalgiris turi situacijos pranašumą. Visa iš to pranašumo nieko išspausti kauniečiams vėl nepavyksta. Čia klaida. Redvinas Girdvainis kamuolį dovanoja varžovam. O slovakų sirgaliai ir toliau skanduoja rožė, rožė. Bet pirmame kelinėje išties ir Ružomberoko komandos gerbėjai buvo garsesni ir aktyvesni. Fantazija! Tai savotiškai tarsi net atitinka ir komandos pasirodymą antrajame rungtynių kelinėje, lyginant su pirmaja susitikimo puse. Regali atlieka perdavimą Matijui Kohanui. Kohanas į dešinį kraštą. Čia aukštas perdavimas, po kurio kamulį be jokių trikdžių gaudo Deividas Mikelionis. Можеш?
Nu, čia ir Žalgirio fanų atsakymas. Be pražangos tenai iškrapštė kamulį. Po keitimo aikštėje pasirodęs Filipas Lichy. Tačiau antrą kartą iš eilės jaunajam Slovakui to padaryti nepavyksta. Taisyklės pažeistos ir čia antrojo kėlinio pagrindinis laikas perkopė į antrąją savo pusę. Vis dar 0-0. Ir to pirmųjų 15 antrojo kėlinio minučių įkvėpto optimizmo jau vėl lieka kiek mažiau. Mažiau lieka ir laiko kauniečiams išsigelbėti. UEFA Europos konferencijų lygoje. O čia pakankamai šiurkšti klaida bandant atlikti perdavimą iš gynybos. Tačiau tą klaidą pavyksta ištaisyti. Ir čia sugeba priimti kamuolį, apeiti varžovą ir lieka per plauką nuo įvarčio Kauno Žalgiris. Uf. Jau atrodė, kad artėja ta akimirka, kai galėsim nuoširdžiai pasidžiaugti šiose rungtynėse. Bet tos akimirkos dar teks palaukti. Tęsia ataką žalgiriečiai, tiesa atakos neaštrina. Iki pat vidurio gynėjų gražinamas kamuolys, Dapkus siunčia perdavimą į kairę. Dar kartą Dapkus. Ir čia puikus žaidimas gynyboje, kaip švariai išmuša kamuolį iš po Martino regalį kojų kauniečiai. O Madlenakas prasižengia. Kiek daugiau negu 20 minučių iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Tai toks reidas ir čia kiek per drąsiai ir kiek per toli. Atleistas kamuolys, tad dėja ir iš šios atakos rezultato nematome. Dar viena aikštės viduryje laimėta Slovakų dvikova. Dar vienas šansas jiems. Regali. Sugebėjo pasiūsti kamuolį tarp kojų. Kajode. Bet ten pirmieji prie kamuolio žalgiriečiai. Na ir dabar kairysis atakos kraštas. Reidas arčiau vartų. Nebuvo galimybės smūgiuoti, nebuvo ir pernelyg daug potencialių adresatų perdavimų iš krašto. Varžovų baudos aikštelėje abie jos prieigose. Ir Slovakų atsakymas. Užsibuvo čia su kamuoliu ir galiausiai surado pražangą. Ružomberoko futbolininkai. Pavojingas reidas ir galiausiai nepavyksta išvengti pražangos kauniečiams.
Ten buvo nugriautas Tučnai. Ir na, pakankamai pavojingas kampas, pakankamai netolima distancija iki vartų. Formuoja gyvatvarę kauniečiai. Ten prie kamulio lieka du Slovakijos klubo žaidėjai. Vienas jų kapitonas Janas Maslo. Jis ir bando atlikti šį smūgį, tačiau gyvatvarės pramušti kapitonui nepavyksta. Panašu, kad jau net kiek nuobodžiauti pradeda Ružomberokos ir gali Marijampolės stadione. Šypsenos, pokalbiai. Ir besiilsintys balsai. Dar viena pražanga ir kampas panašus, tiesa distancija kiek tolimesnė. Pastebimas čia dešiniajame krašte pakeitimo pasirodęs Tučnai. Dabar jau pats statosi kamulį šis futbolininkas. Padiskutuoja kiek su Matėj Madlinjaku. Ančiau Adamas. Tučnai panašu, kad pats yra pasiryžęs atlikti šį. Smūgis geras ir dar geresnis. Deivido Mikelionio epizodas. Na, tikrai pavojingai ir tikrai tiksliai. Smūgiavo kairę koją Adamas Tučnai. Čia jau pagarba ir aplodismentai Žalgirio vartininkui. Uf, tikrai svarbus ir geras vartininko epizodas. Išgelbėjęs kauniečius nuo įvarčio, nuo pirmajame kelinyje. Mikelionis atremė 11 metrų baudinį, dabar atremė ir šį pavojingą varžovų baudos smūgį. Bet iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos belieka kiek daugiau negu 15 minučių. Vis dar. Bendras rezultatas 0-2, nors čia Marijampolėje 0-0. Ir labai aukštai kyla varžovų vartininkas Ivanas Krajčirikas. O čia dėja kauniečiams pereiti su kamuoliu varžovų aikštės pusę nepavyksta. Ir vėl potencialiai pavojinga situacija yra ir dvies smūgių ir atmuša kamuolį Deividas Mikelionis. Vienas geriausių Kauno Žalgirio ekipos futbolininkų šį vakarą. Gal net ir geriausio komandos žaidėjo šiose rungtynėse. Nusipelno vartininkas, na tikrai, jeigu ne jo pastangos, viskas šioje poroje jau seniausiai būtų. Aišku ir baigta. O dabar vis dar, nors šiokia tokia viltis, išlieka gyva. Adamas Tučnai kelia kampinį. Nestebuklingas kampinio išpildymas, čia metasi į priekį. Kajode. Ir Musa Sangare mūsų ekranuose. Tos pirmos 15 antrojo kelnio minučių ir buvo geriausia Kauno Žalgirio atkarpa šiose rungtynėse, bent jau kol kas. Labai gaila, kad tos atkarpos metu nepavyko
išnaudoti kelių tikrai gerų galimybių. Čia ne pats kokybiškiausias perdavimas į priekį. Ir ramiai, niekur neskubėdamas, Krajčirikas susirenka šį kamulį. Ir įvykė regalį Vaitkūno gynybą. Bandymas smūgiuoti, tačiau ten savo vietoje. Martynas Dapkus. Blokuotas varžovo smūgis ir taip išvengta didesnių nemalonumų prie savųjų vartų. Iki Adamas Tučnai, na, jau spėjome įsitikinti, jog tikrai kairę koją įvaldęs šis futbolininkas. Dabar po jo perdavimo vartų link smūgiavo kapitonas Janas Maslo. Pataikyti į vartus nepavyksta. Ir ačiū Dievui už tai. Tolimas Mikelionio smūgis nuo vartų. Ten aikštės viduryje sugeba užvaldyti kamuolį Kauno Žalgiris. Mohamedas Baluli galiausiai tą kamuolį tarp trijų varžovų praranda. Kohanas. Atgal vartininkui, čia Maslo. Ir taip, atlaikė tą, na, tokį mini šturmą. Ružomberoko futbolininkai dabar jau vėl diktuoja madas aikštėje. Įvarčio kol kas pasiekti nepavyksta nei vieniems, nei kitiems, tačiau paskutinės geros 20 minučių. Deja, tačiau yra apibūdintinos kaip ta rungtynių atkarpa, kai Ružomberokas vėl susigražino iniciatyvą Marijampolės stadione. Ne visai tikslus perdavimas. Kamuolys nepasiekė klubo naujoko Maiklo Anabos. Čia varžovų bandymus atlikti perdavimą į baudos aikštelę užgniaužia Edvinas Girdvainis. O keitimą ruošia slovakų klubo treneris Petras Strucharas. Tomašas Bobčekas, dar vienas labai perspektyvus 20 metų polėjas, taip pat jau sulaukęs kvietimą į Slovakijos rinktinę. Pirmose tarpusavio rungtynėse jis pradėjo susitikimą starto sudėtyje. Dabar tą vietą jis užleido Štefanui Gerecui, kurio vardą ir pavardę skanduoja Ružomberoko sirgaliai. Na, taip pat vienas iš tų žaidėjų, kurie sulaukė kvietimą į rinktinę, tačiau tiesiog, na, sulaukė galimybės pabūti su rinktinė, pasitreniruoti su rinktinė ir pažiūrėti rungtynes nuo atsarginių žaidėjų suolo. Trys tokie futbolininkai Ružomberoko klube. Aukštas perdavimas ir čia Deivido Mikelionio retas neužtikrintas epizodas. Bet viskas baigėsi geruoju Kauno Žalgiriui. Tomašas Bobčekas čia žalos pridaryti progos neturėjo. Ir toks rizikingas buvo ir tas perdavimas atgal, kurį atliko Sangare. Ir
Negali. Aktyvus ir pastebimas visų rungtynių metų kairiajame atakos krašte. Čia jiems skamba trenerių štabo aplodismentai ir komplimentai. O Kauno Žalgiris ruošia dar vieną keitimą. Aikštėje išvysime Barbadoso rinktinės atstovą Rainą Trotmaną. Jis keičia Mohamedą Balulį. Buvo kalbų prieš šias rungtynes apie Mohamedo Balulį sveikatos būklę, tad veikiausiai nieko pernelyg keisto, jog visų 90 minučių prancūzas per brūkšnelį alžyrietis neišžaidžia. Nu, Barbadoso rinktinėje Rainas Trotmanas yra sužaidęs trejas rungtynes. Šiaip gimęs Olandijoje, Enschedėje ir užaugęs Enschedės Tventės jaunimo futbolo akademijoje. Ir gali skambėti kaip kažkas super egzotiško ir net sunkiai įsivaizduojamo kaip Barbadoso futbolo rinktinė. Tačiau mus nuo Barbadoso FIFA reitingė skiria tik 24 pozicijos. Mes 142, Barbadosas 166. Didesnis skirtumas tame reitinge tarp mūsų ir Curaçao rinktinės, kurie atstovauja Šermaras Martina, taip pat Kauno Žalgiryje rungtyniaujantis futbolininkas. Tarp Curaçao ir mūsų skirtumas 58 pozicijos, tiesa skirtumas yra ne mūsų naudai. Curaçao rinktinė 84 reitingą pasaulyje turi šiuo metu. Tačiau tiek Curaçao, tiek Barbadosas, tiek eilė Karibų tų nykštukinių salų turi tą, sakykim, privalumą, jog dalis jų yra buvusios Nyderlandų kolonijos ir labai daug vietos gyventojų yra persikėlę į Nyderlandus ir netgi, tos pačios Curaçao rinktinės atveju labai labai aktyviai buvo ieškoma žaidėjų, kurie turėtų bent jau senelį ar močiutę iš kažkurios pusės, nors save laiko olandais, kad turėtų močiutę ar senelį kilusius iš Curaçao ir tokiu atveju tie žaidėjai buvo verbuojami žaisti už Curaçao rinktinę, kurios vyriausiųjų trenerių prieš kelerius metus netgi buvo tapęs legendinis Nyderlandų futbolininkas Patrikas Kleufertas, siekiant būtent dar labiau sudominti tuos žaidėjus turinčius galimybę atstovauti šiai egzotiškai salai ir paskatinti juos ne laukti savojo šanso kada nors praverti Nyderlandų rinktinės duris, o turėti tokį užtikrintesnį variantą čia ir dabar. Ir tai kaip žinia, duoda vaisių. Kaip minėjau, Curaçao rinktinė šiuo metu 84 pasaulyje. Išsaugo kamuolį žalgiriečiai. Čia tiesa labai neapdairus perdavimas. Ir pražanga galiausiai yra fiksuojama. Laiko pagrindiniame rungtynių laike jau mažiau negu 5 minutės. Tų dviejų įvarčių. Visgi dabar jau tik tai tokie neracionalūs optimistai galėtų dar tikėtis, jog pavyks Kauno Žalgiriui žengti į kitą etapą. Tačiau šiuose rungtynėse Žaidė kauniečiai, turėjo savo galimybių, turėjo savo progų. Jeigu būtų tas progas išnaudoja, galbūt, bent jau vieną progą, jeigu būtų išnaudoja, tuomet galbūt būtų ir įgavę daugiau pasitikėjimo savo jėgomis. Tačiau dabar panašu, kad jų žygis, siekiant užkariauti Europą, vėl baigsis ties pirmuoju žingsniu. Bet pakartoti tos pernykštės sėkmės, kurią pavyko užfiksuoti žaidžiant su Gibraltaro futbolo klubu. Žalgiriečiams, jau galime bent jau prognozuoti, jog nepavyko. Žinoma, iki pat susitikimo galo dar teoriškai niekada negali žinot, bet praktiškai dviejų įvarčių deficitas
Per jau vos kiek daugiau negu 3 minučių ir tiek, kiek pridės rungtynių arbitras ir dar juo labiau atsižvelgiant į tai, kaip vyksta pastarosiomis minutėmis rungtynės, kur mes dažniau matome kamulį, kas, sakykim, veda šią situaciją. Galbūt dabar Kauno Žalgirio šansas, perdavimas į priekį ir ten liečia kamulį. Vienas Žalgirio legionierių, tačiau... Įvarčio mes ir vėl nesulaukime. Geras buvo Barbadoso rinktinės polėjo Raino Trotmano reidas. Ir ten pirmasis prie kamulio buvo Musa Sangare. Tačiau ir vėl ataka, kuri subliūkšta, nepadovanojusi žalgiriečiams įvarčio. Pagal smūgius vartų link faktiškai lygus šiose rungtynėse 11-10. Minimaliai pranašesni ir už Žomberoko futbolininkai. Čia ir dar vienas jų potencialiai pavojingas išpolis. Gražiai susikūrė erdvės smūgiui Tučnai. Labai neblogą įspūdį paliko Adamas Tučnai. Pasirodęs po keitimo labai labai galingas smūgis kairė koja. Ir matėme jog ir kampinius iš abiejų aikštės kraštų. Kelia šis jaunas futbolininkas, tad manau, jog tiek komandos vyriausiasis treneris Peteras Strucharas, tiek ir komandos sirgaliai Adamo Tučnai pasirodymo aikštėje tikrai turėtų būti patenkinti. Dar sykį vos 20 metų šiam krašto polėjui. 4 rungtynės Slovakijos iki 21 metų rinktinėje ir vienas pelnytas įvartis. Nerizikuoja čia patyręs Janas Maslo. Ružomberokas artėja... Na. Kad ir kaip tai ironiškai beskambėtų rungtynėse, kurių rezultatas 0-0, tačiau artėja prie pergalės. Rezultatu 0-0. Tie 2 Slovakijoje įmušti įvarčiai ir nulems šio atrankos etapo baigtį. Galbūt tai dar ir ne viskas, kalbant apie įvarčius. Čia tiesa Dapkus puikiai išmuša kamulį. Drąsiai žaisdamas baudos aikštelėje. Tučnai perdavimas, ten kiek per toli nuo savęs kamulį atleido vienas jo komandos draugų. Gratui Sirgedui taip pat nepavyksta techniškai susistabdyti kamulio. Čia ir transliacijos techniniai trikdžiai. Vos 2 sekundės buvo likusios iki 90 minučių žymos, tačiau techniškai negalėsime sakyti, jog matėme visas 90 minučių. Na, tiesa, transliacija grįžta su trikdžiais. Bet per tas praleistas keliasdešimt sekundžių, ko jau ko, bet įvarčių tikrai mes nepraleidome. Dvi minutės pridėtos antrajame rungtynių kelinyje ir viena iš jų jau ištiksėjusi. Perdavimas baudos aikštelėn, smūgis vartų link. Gratas Sirgedas kiek pyktelė ant savęs. Tačiau čia ir buvo labai sudėtinga situacija atlikti patogų smūgį galvą. Na, kova vyko, tačiau jau girdime Ružomberoko sirgalių pergalės dainas. La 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 la. Klasika. Regali perdavimas ir Deividas Mikelionis. Nusipelno labai daug komplimentų už savo pasirodymą šiose rungtynėse.
Dar vienas jo atremtas varžovų smūgis. Na, jeigu ne Deividas Mikelionis, tuo bet tikrai būtų buvę liūdna Kauno Žalgiriui šiuose rungtynėse. Dabar linksma taip pat nėra, bet 0-0 galutinis susitikimo rezultatas ir bendru rezultatu 2-0. Į kitą etapą keliauja Ružomberoko klubas. Deja, tačiau na, tie, kas galbūt stebės rungtynių įrašą, tuos kviečiu išsijungti bent jau garsą, bet Milstami iš Moldovos ir Panevežio klubo dvikovoje Moldovoje 2-0 pergalę švenčia Milstami ir Panevežys taip pat baigė savo europinį žygį jau pirmajame etape. Tad neįtin linksmas vakaras Lietuvos futbolui, bet o kada tokių pastarąjį kartą buvo? Tad ačiū visiems, kas buvote kartu su mumis, ačiū, kad stebėjote šią tiesioginę transliaciją. Visiems kuo geriausios kloties visame kame ir iki kitų susiklausimų. Laimingai!
Tu pro tevari? Ali bagus nije to. Sigurno padate na 25. Ono to je polar, dostaneš gola, maš gram. I ti šanci iznovali bela.